Išsiimkite visus pinigus iš antros pakopos. Taip aš sakyčiau, jeigu būčiau labai paveikus žmogus žiniasklaidai, tačiau aš žinau, kad nėra viskas taip paprasta. Vienam žmogui gali apsimokėti išsiimti iš antros pakopos pinigus, kitam gali neapsimokėti. Ir vieno teisingo scenarijaus nėra. Todėl esu čia tam, kad padėčiau tau rasti naudingiausią sprendimą. Labas, aš esu Laurynas Krisiūnas, asmeninių finansų konsultantas, padedantis virš 400 klientų tvarkytis jiems su jų pinigais. Ir šiandien šiame videoje aš papasakosiu plačiau apie antrą pakopą, apie jos prasme ir galbūt šiame videoje rasi savo atsakymą, ar pasilikti antroje pakopoje, o gal visgi iš jos išeiti. Tam, kad nepraleistum sekančių video, tai paspausk subscribe mygtuką ir keliaujam prie pradžių. Apskritai Lietuvos pensijų sistemos sudaro 3 pakopos. Tai pirmoje pakopoje yra sodra, antroje pakopoje yra antros pakopos pensijų fondai ir trečioje pakopoje yra savarankiškas kaupimas. Tai gali būti per bazinius finansinius įrankius kaip investicinis gyvybės draudimas arba trečia pakopa. Taip pat tai gali būti analogiškai įvairūs kiti investavimo būdai per vertybinius popierius, per sutelktinio finansavimo platformas ir panašius dalykus. Pirma pakopa veikia taip. Tai dirbantys asmenys moka socialinio draudimo mokesčius ir iš tų surinktų mokesčių nedirbantieji, tai yra šiuo atveju pensininkai, gauna išmokas. Pirmos pakopos pensiją sudaro 2 dalys. Tai yra bazinė dalis, kuri priklauso nuo darbo stažo, ir individuali dalis, kuri priklauso nuo sukauptų apskaitos vienetų. Vieną tašką gyventojas gauna sumokėjęs 12 socialinio ir pensijų draudimo įmokų į sodros biudžetą nuo vidutinio darbo užmokesčio. Tai vienos įmokos vertė yra 264 beveik eurai. Tai 25 metais tu turi sumokėti 3167 eurus socialinio ir pensijų draudimo mokesčių tam, kad gautum vieną apskaitos tašką. O dabar keliaukim prie praktinio pavyzdžio, kaip atrodo prognozuojamos pensijos, kokios jos bus 3 skirtingais scenarijais. Tai yra su minimaliu atlyginimu, su vidutiniu atlyginimu ir su pakankamai aukštomis pajamomis. Pavyzdžiui, naudosiu jaunuolį 20 metų, kuris dar neturi sukaupęs jokio darbinio stažo, neturi jokių apskaitos vienetų ir nekaupia antroje pakopoje. Galiu nuskambėti kaip koks virtuvės šefas ir šitą pasilyginimą tu gali pasidaryti namuose. Tai ką tau reikia padaryti, tai nukeliauti į sodros puslapį, paspausti skaičiuoklės ir paspausti prognozuojamos senatvės pensijos skaičiuoklę. O dabar grįžtant prie pavyzdžių. Tai žmogus 20 metų uždirba minimalų atlyginimą, kas ant popieriaus šiai dienai yra 1038 eurai, neturi sukaupęs pensijų stažo, neturi apskaitos vienetų ir taip pat nekaupia pensijų fonduose. Tai jo prognozuojama pensija bus 49,8% buvusio atlyginimo. Tai jeigu paimsime šios dienos pinigais, tai sudarys praktiškai 390 eurų į rankas, iš kurių reikės žmogui išgyventi, kai jis pasens. Man tai skamba nerealiai. Ir nerealiai iš blogosios pusės. Dabar pažvelkime į pavyzdį, jeigu žmogus uždirba vidutinį darbo užmokestį, tai šiuo metu ant popieriaus vidutinis darbo užmokestis yra 2108 eurai. Tai tokiu atveju žmogus turės 38,2% buvusio atlyginimo. Tai jeigu dabartinę pinigų vertę skaičiuosime jo prognozuojamą pensiją, tai šitas procentas sudarys 514 eurų. Nelabai atrodo, kad kažkas tai pagerėtų ir kažkas tai būtų geriau negu pirmasis scenarijus. O čia pasidarys dar įdomiau. Jeigu žmogus ant popieriaus uždirba 4000 eurų, tai į rankas gaunasi 2420 eurų, tokiu atveju žmogaus prognozuojama pensija bus tik 29,4% buvusių pajamų. Tai reiškia, kad šis žmogus savo pensijoje gaus 702 eurus į rankas. Ar galit patikėti, kad jūsų pajamos, jeigu uždirbote didesnės pajamas negu vidutinės, sumažėtų per tokį procentą? Jeigu ir uždirbat vidutinės pajamas, jūsų pajamos sumažės per praktiškai daugiau negu 60%. Tai rekomenduoju kiekvienam pasiskaičiuoti prognozuojamą
pensiją ir galbūt tai suteiks papildomos motyvacijos imtis papildomų žingsnių tam, kad ta pensija būtų geresnė. Jau šiuo metu tikrai labai džiaugiuosi Lietuvos visuomenė, nes finansinis raštingumas tikrai kyla į viršų, atsiranda vis daugiau žmonių, kurie kalba apie pinigus, apie tai kalba laisvai, atvirai ir visuomenė šviečiasi šiais klausimais. Tačiau vis tiek dar nemaža dalis visuomenės nepriima jokių aktyvių sprendimų, kas liečia investavimą ir savo turtinės gerovės susikūrimo. Dėl to iki šios akimirkos, iki šių metų veikia dar antros pakopos automatinis įtraukimas. Nors kai kurie vadina tai priverstiniu įtraukimu, tačiau iš esmės yra galimybė atsišaukti per 6 mėnesius, jeigu nenori ir neplanuoji kaupti antroje pakopoje. Antros pakopos užduotis yra pagerinti gyventojo gyvenimą senatvinėme amžiuje, kad sudarytų jo pensiją ženkliai didesnę sumą ir žmogus negyventų senatvinėme skurde. Tam, kad gyventojas būtų labiau motyvuotas kaupti antroje pakopoje, tai valstybė dar prisideda ir papildoma lengvata. Tai yra prisideda 1,5% nuo vidutinio darbo užmokesčio į pensijų kaupimo įmokas. Tai reiškia, kad kiekvieną mėnesį valstybė prisideda šiai dienai 30,33 €, tam, kad žmogus galėtų sukaupti daugiau savo pensijų fonduose. Ir dabar noriu parodyti pavyzdžius, kas būtų, jeigu žmogus kaupia antroje pakopoje ir kokia galėtų būti prognozuojama jo pensija. Tai pradėkim nuo minimalaus atlygio pavyzdžio. Žmogus gauna ant popieriaus 1038 €, neturi sukaupto pensijų stažo, neturi apskaitos vienetų, jam yra 20 metų, jis kaupia pagal formulę 3 plus 1,5%, tai yra 3% nuo popierinio atlyginimo plus 1,5% valstybė prisideda nuo vidutinio darbo užmokesčio ir darau prielaidą, kad pensijų fondai generuos 8% grąžą, kas aš manau yra pakankamai realistiška, nors ir praeities rezultatai negarantuoja ateities rezultatų. Tai tokiu atveju tokio žmogaus pensija atrodytų taip. Tai žmogus uždirbantis minimalias pajamas, galutiniame rezultate kaupdamas antroje pakopoje ir gaudamas valstybės paskatą, jis turėtų praktiškai tokias pat pajamas kaip ir savo darbingame amžiuje. Tai yra 94,2% buvusio atlyginimo. Ir kur yra labai svarbus aspektas, į kurį reikia atkreipti dėmesį, tai žmogaus asmeninė įmoka yra 31,14 €. Valstybė prisideda 30,33 €. Tai reiškia, kad praktiškai 50% visos įmokos prisideda valstybė. Ar esi kada nors matęs tokio dydžio lengvatą gaunamą iš valstybės investuojant? Aš tai asmeniškai nesu tokios matęs. Toliau pavyzdys, jeigu žmogus uždirba vidutinį atlyginimą. Sąlygos identiškos, keliaujam prie skaičiavimo ir čia turim rezultatą, kad kaupiant antroje pakopoje žmogaus pensija sudarys 77,5%. Prisiminė, pradžioje buvo 38%, dabar jau yra 77%. Ir iš visos pensijos didesnę dalį sudarys pensijų fonduose sukaupta suma, kurią žmogus gaus anuitetiniu būdu kas mėnesį. Ir šioje vietoje atkreipiam dėmesį irgi į įmokas. Žmogus iš savo kišenės įneš 63,24 € įmokų ir valstybė prisidės 30,33 €. Tai gaunasi 33% lengvata. Tai yra tikrai didelio dydžio lengvata. Trečias ir paskutinis variantas, jeigu žmogus uždirba didesnį nei vidutinis atlyginimas, tarkime 4,000 € ant popieriaus ir jis kaupia antroje pakopoje, tai suskaičiavus gaunasi, kad jo pensija būtų 63,5% buvusio atlyginimo. Ir pagal išmokos pasiskirstimą matosi, kad iš pensijų fondų ateis didesnė dalis pensijos negu iš sodros. Ir žvelgiant iš įmokos prizmės, tai čionais valstybė prisideda praktiškai 20% nuo gaunamos
visos įmokos. Per skaičių prizmę tai yra irgi labai gera lengvata, kurią žmogus gali išnaudoti. Taigi antra pakopa gali būti labai paprastas, automatizuotas ir lengvas įrankis pasigerinti savo senatvės pensiją, tačiau kodėl tiek daug žmonių apie ją atsiliepia neigiamai, kas su ją iš tikrųjų yra negerai? Na, visų pirma, tai nėra lankstumo. Jeigu tu jau kaupi antroje pakopoje, tai tu pinigų išsiimti iš jos negali. Vieninteliai būdai tai yra, jeigu tu esi jau pensiniam amžiuje arba jeigu tu numeriai ir tie pinigai bus paveldimi. Antras dalykas tai yra automatinis įtraukimas, kurio visi taip nemėgsta, nekenčia, nes daug kas nepasitikrina, kad yra įtraukti ir pamiršta atšaukti, jeigu neplanuoja kaupti antroje pakopoje. Taigi šiais metais Socialinės apsaugos ir darbo ministerija padarė antros pakopos reformą ir nemažai dalykų pakeitė, kas yra svarbu kaupiantiesiems ir kas yra svarbu galbūt tiems žmonėms, kurie planuos išeiti iš antros pakopos. Tai šiame video pereisiu per mano nuomonę svarbiausius pakeitimus, kurie liečia antrą pakopą. Tai pirmasis yra, jog nebeliks automatinio įtraukimo. Beliks tik tai savanoriškas investavimas per antrą pakopą. Aišku, kiekvienas žmogus gaus kvietimus dalyvauti antroje pakopoje ir panašiai, tačiau nebebus taip, kad nustatytas 6 mėnesių terminas, kada tu turi apsispręsti ir jeigu neapsisprendi, tai vis tiek tu kaupi. Dabar bus tiesiog laisvos formos kvietimas dalyvauti antros pakopos kaupime. Antras svarbus pokytis tai yra galėsi atsiimti pinigus iš antros pakopos. Tačiau čia yra kabliukas, ne visus pinigus galėsi atsiimti. Galėsi atsiimti tik tai savo padarytas įmokas ir investiciniai prieaugiai. Nors dar man visiškai nėra aiški ši formuluotė ir jinai daugam irgi kelia klausimų, nes galima traktuoti, kad savo įmokas ir visą investicinį prieaugį, nesvarbu, kad tas investicinis prieaugis buvo užaugintas ir iš valstybės padarytų įmokų, ir iš sodros biudžeto padarytų įmokų, ar visgi savo įmokas ir nuo savo įmokų užaugusi investiciniai prieaugiai. Tai man dar kol kas čia nėra aišku, tačiau tikiuosi, kad tai bus žmonių naudai ir bus savo padarytas įmokas ir visą investiciniai prieaugį. Dabar kas nutiks su tais pinigais, kuriais prisidėjo valstybė prie antros pakopos įmokų? Tai visos įmokos, kurios buvo padarytos iš sodros arba valstybės biudžeto, konvertuosis į apskaitos vienetus, apie kuriuos pasakojau šiek tiek anksčiau šiame video. Vieno apskaitos vieneto vertė šiai dienai yra 7,16 €. Tai reiškia, kad už 3167 eurus tu įsigysi vieną apskaitos vienetą ir jis padidins tavo senatvės pensiją. Aišku, šis apskaitos vienetas yra indeksuojamas kiekvienais metais, tačiau gerai pagalvok, ar 7,16 € yra lygiaverčiai mainai už 3167 eurus. Langas, per kurį galėsi išsiimti pinigus, yra nuo sausio 1 dienos 26 metų iki 27 metų gruodžio 31 dienos. Su šiais pakeitimais atsiranda ir šiek tiek lankstesnės sąlygos tiems žmonėms, kurie pasiliks kaupime. Tai yra, kad žmonės galės stabdyti savo įmokas į antrą pakopą ne vieną kartą per visą kaupimo laikotarpį 1 metams, o galės tai pratęsti, tačiau su sąlyga, kuri yra aprašyta taip: suprastėjus finansiniai situacijai, galimybė stabdyti įmokas 1 metams su pratęsimo opcija. Kas ta suprastėjus finansinė situacija, kaip jinai bus traktuojama, nieks dar kol kas nežino, tačiau tikiuosi, kad tai bus pokytis į gerą. Kitas dar svarbus pokytis, kurį aš matau, tai yra, kad prireikus galėsi iš savo pensijų fondo išsiimti 25% sukauptų lėšų, tačiau nedaugiau negu savo padarytų įmokų. Ir šitiems pinigams atsiimant bus taikomas 3% atskaitimas. Aišku, jeigu šį variantą darysi jau išėjęs į pensinį amžių, tada galėsi jau atsiimti 25% nuo visų sukauptų pinigų ir nebus taikomas 3% atskaitimas. Taip pat jeigu kaupiantysis tampa nedarbingas, nustatyta sunki liga arba nustatytas paliatyvios pagalbos poreikis, tokiu atveju bus galima atsiimti visas lėšas, kurios yra sukauptos antroje pakopoje.
Tam, kad žinotum, kokią pinigų sumą tu gali išsiimti, tai duosiu paprastą pavyzdį, kaip tu gali pasiskaičiuoti tai. Prisijungus į savo sodros savitarną, tu matysi, kiek iš viso įmokų buvo padaryta į antrą pakopą. Matysi, kiek iš jų buvo sodros įmokų, matysi, kiek buvo tavo įmokų ir matysi, kiek buvo skatinamųjų įmokų. Antras dalykas, ką reikia padaryti, tai prisijungti prie savo kaupimo bendrovės savitarnos ir pasižiūrėti, kokia yra šiai dienai sukaupta suma. Turint sukauptą sumą, tu iš sukauptos sumos išminusuoji sodros įmokų dalį, išminusuoji skatinamųjų įmokų iš valstybės biudžeto sumą ir gauni rezultatą, kiek galėsi pinigų išsiimti. Tai šiuo pavyzdžiu žmogus turi įnešęs į antrą pakopą 8825 eurus ir 69 centus, iš jų 3383 eurai ir 60 centų yra sodros įmokų dalis, nuosavų įmokų dalis yra 3406 eurai ir 67 centai ir skatinamosios įmokos iš valstybės biudžeto yra 2035 eurai 42 centai. Žmogus antroje pakopoje yra sukaupęs 18 065 eurus ir 58 centus. Tai paprasta matematika, iš visos sukauptos sumos atimam sodros įmokų dalį, atimam skatinamasias iš valstybės biudžeto padarytas įmokas ir gaunasi, jog tokiu atveju žmogus galėtų išsiimti 12 658 eurus. Jeigu tau įdomu, pabandyk pasiskaičiuoti, kiek tau pavyks išsiimti iš antros pakopos, jeigu nuspręsi tai daryti. Po šių pakeitimų garantuotai žmonės skirstysis į dvi stovyklas. Tai yra tie žmonės, kurie liks antroje pakopoje ir toliau kaups tenais pinigus, ir tie žmonės, kurie išsiims pinigus ir kažką su jais darys. Tai vieni gali būti, kad tuos pinigus išsiims ir juos tiesiog išleis kažkam, kas nėra būtinybė. Nusipirks naują automobilį, atsinaujins buitinę techniką, išvažiuos atostogų ar kažkas tai panašaus. Čia, mano nuomonė, yra pats blogiausias sprendimas, ką žmogus gali padaryti su antros pakopos sukauptais pinigais. Antras variantas, ką žmogus tikėtina gali padaryti, tai yra tiesiog išsiimti tuos pinigus ir juos pasidėti taip vadinamą koinę. Šiek tiek geresnis variantas, tačiau tie pinigai stovėdami koinėje, jie nuvertės dėl infliacijos, neturės augimo potencialo ir tai turės tikrai neigiamus rezultatus ilgoji perspektyvoje ir beveik panašus pavyzdys kaip ir pirmasis variantas. Trečias variantas, kas gali nutikti, tai yra žmonės, kurie sakys, aš tikrai investuosiu, išsiimsiu tuos pinigus ir susirasiu, kur investuosiu, kaip investuosiu ir panašiai. Tačiau per savo 3 metų finansų konsultanto karjerą pastebėjau, kad kartais žmonės daugiau šneka negu daro ir gali būti taip, kad dalis žmonių, kurie išsiims pinigus, besakydami, kad investuos, juos tiesiog išleis, nes kai turės didelės pinigų sumas ir jas reikės iš karto investuoti, pasidarys baisu, nepatogu ir nieks neįvyks. Tai čia yra irgi pakankamai blogas pavyzdys, ką gali padaryti su savo pinigais. Sekanti dalis žmonių, kurie išsiims pinigus, tai tikrai juos investuos. Ir vieni tuos pinigus investuos kaip vienkartinę įmoką į kažkokį tai finansinį įrankį, kiti investuos ir toliau darys periodinės įmokas. Tai prieš priimdamas sprendimą tikrai gerai pagalvok ir sąžiningai su savimi pasikalbėk, ar tikrai išsiėmęs pinigus tu juos kažkur investuosi, ar tikrai tai darysi ir toliau periodiškai, nes nuo to priklausys drastiškai, kokius rezultatus turėsi ir kiek pinigų turėsi sukaupęs, kai ateis tavo pensinis amžius. Nepabijok šioje vietoje pabūti realistu, ne optimistu, o galbūt net ir šiek tiek pesimistu, kad įvertintum blogiausius galimus scenarijus. Jeigu visgi nuspręsi, kad aš būsiu tas žmogus, kuris investuos, tai darys disciplinuotai ir nieks manęs nenugalės, aš turiu tau iššūkį. Pinigus galėsi išsiimti per 26-27 metų langą, tai be mėnesių likusių iki 26 metų tu dar turi papildomus 2 metus, kada galėsi išsiimti pinigus iš antros pakopos. Per tuos 2 metus
Įrodyk savo, kad tikrai disciplinuotai investuosi ir atsidėk vienodo dydžio įmoką į kažkokį tai investicinį įrankį, kokia įmoka keliauja į tavo dabartinį pensinį fondą. Tai pavyzdžiui, su vidutiniu atlyginimu keliauja 63 eurų įmoka į pensijų fondus, tai atsidėk 63 eurus. Jeigu tavo pajamos yra 4000 eurų ant popieriaus, tai tokiu atveju gaunasi, kad keliauja 120 eurų įmoka į kažkokį tai investicinį įrankį. Įrankių yra galybė. Gali rinktis bazinius finansinius įrankius, tai investicinį gyvybės draudimą, trečią pakopą, gali bandyti per vertybinių popierių sąskaitą. Jei kyla klausimų, kokį įrankį rinktis, koks galėtų būti tavo atveju geriausias, tai apačioje rasi nuorodą asmeniniam susitikimui, kuriame gausi tau reikiamą pagalbą pasirenkant įrankį. Jei tu disciplinuotai visus 2 metus kas mėnesį investuosi nustatytą pinigų sumą į savo pasirinktą įrankį, tada jau galėsi pradėti galvoti apie pinigų išsiėmimą iš antros pakopos. Per šį laiką tu gali suefektyvinti savo antrą pakopą, nes ne visos kaupimo bendrovės yra vienodos. Vienos taiko didesnius mokesčius, kitos taiko mažesnius mokesčius, tai per tą laiką tu gali dar suefektyvinti savo antrą pakopą, jog ji potencialiai galėtų turėti geresnius rezultatus. Kad įsivertintum, kuri kaupimo bendrovė yra pigesnė, kuri yra brangesnė, tau reikia atsižvelgti į bendrąjį išlaidų koeficientą. Jį gali rasti suvedęs į savo Google paiešką antros pakopos pensijų fondų rezultatai. Čia keliauji į Lietuvos banko puslapį, susirandi būtent naujausią numerį, atsisiunti reikiamą Excelį, atsidarai atsisiųstą Excelį, susirandi savo amžiaus grupę, važiuoji į šoną, susirandi skiltį išlaidų rodikliai ir žvelgi į sąlyginio BIG stulpelį arba tikėtino BIG stulpelį, jeigu sąlyginio BIG stulpelyje nėra informacijos. Jeigu norėtum pasilyginti ir pasižiūrėti, kokią įtaką turi tiek vienas, tiek kitas variantas, taipogi gali registruotis į asmeninį susitikimą per nuorodą esančią apačioje. Šiandien palyginimų nedariau ir tai padarysiu savo sekančiame video, kur palyginsiu skirtingas pensijų kaupimo bendrovės. Taip pat paimsiu keletą scenarijų, kaip atrodytų rezultatai, jeigu pinigai yra išimami iš pensijų fondo ir ko galima tikėtis vienu ar kitu scenariju. Kiekviena situacija yra tikrai skirtinga ir pavyzdžiai, kuriuos rodysiu sekančiame video, bus bendriniai ir jie gali neatitikti visiškai tavo situacijos. Tad visą laiką rekomenduoju susitikti su specialistu, įvertinti savo situaciją individualiai ir tada priimti sprendimą. Taigi pasikartosiu jau galbūt 3 kartą. Registracijos nuorodą į asmeninį susitikimą rasi apačioje. Dėkoju, jog žiūri šį video ir domiesi finansiniu raštingumu. Nepamiršk paspausti subscribe, kad matytum mano sekančius video ir iki sekančio karto.